Kaip atskirti intuiciją nuo proto balso? Stiprus šitas klausimas. Pasidalinsiu keliais pastebėjimais, kuriuos man pavyko pastebėti savo gyvenime. Tai vienas dalykas, tai intuicija, manau, kad kiekvienam gali pasireikšti skirtingai. Pavyzdžiui, kaip ateiti kaip vizija, girdėti galbūt net kažkokią informaciją balsu išgirsti, arba, pavyzdžiui, jausmu, o gal net ir visais trijais aspektais vienu metu. Tai jinai pasireikšti gali, manau, kiekvienam skirtingu būdu. Dar vienas pastebėjimas, kad kai pasireiškia kažkokio tais intuicijos momentai, jie ateina su tokiu tvirtu žinojimu, toksai jausmas lyg visa esybė žinai atsakymą kažkokį tais, arba tiesiog intuityviai jauti, sakykime, toks vidinis stiprus žinojimas, kuris jaučiasi ir tuo pačiu to klausimo kontekste tokia savita jėga. O proto balsas, jis būna toks dvejojantis. Daryti, nedaryti, reikia, nereikia, bus, nebus, žinau, nežinau, toksai dviprasmiškas ir dvejojantis nuolatos. O intuicija ateina su tokiu tvirtu, tokiu esybiniu žinojimu. Pateiksiu kelis pavyzdžius, kurie tikriausiai daugumai iš mūsų bent po vieną kartą tikrai yra įvykę. Ir šių pavyzdžių pagalba jūs galite tiesiog grįžti tą momentą ir prisiminti, kaip jūs tuo metu jautėtės, kaip jūs tą informaciją intuityviai nuskaitėte. Tai pirmas pavyzdys. Tarkime, priešais jūs važiuojat fūrą, jūs važiuojat automobiliu ir norite ją apsilenkti šiek tiek, iškašate šoną į kairę pusę ir nematote toliau, yra mašinų ar nėra mašinų. Pradedate posūkį, ruošiatės, galvojate, kad reikia lenkti ir tiesiog jausmas, kad gal nelenkti. Grįžtate į savo vietą ir ten pralekia staigiai mašiną. Tikriausiai daugumai vairuotojų yra panašiai buvę. Tai man bent jau nekartą esu pastebėjęs, kad kažkas intuityviai jautė, kad čia geriau dabar yra nelenkti. Tai vienas pavyzdys. Antras pavyzdys, kuris taip pat tikriausiai kiekvienam yra nutikęs. Tarkim, pagalvoju apie kažkokią tai žmogų, pavyzdys mamą arba tėtį, pagalvoju, reikia paskambinti mamai. Prieini prie savo telefono, ruošiesi skambinti mamai ir jau žiūri, kad jinai tau skambina, tau tiesiog reikia atsiliepti. Ir tiesiog intuityviai pajauti, kad reikia skambinti ir pajauti jos ryšį, kad jinai jau skambina. Tikriausiai irgi daug kam yra buvo. Tai tiesiog pabandykite prisiminti, kaip tuo metu jautėtės, kas jumise vyko ir pajausti tą momentą, kokiu signalu jūs tą informaciją gavote. Taigi pasidalinkite komentaruose, kokiu jums intuicijos pavyzdžių yra tekę pastebėti savo gyvenime. Sėkmės jums.